Labas visiems. Varžybos nebuvo gražios, bet jos labai svarbios. Tiek mums, siekiant savų tikslų, tiek Vytautui. Tai gal dėl to tokio daug buvo nervinės, tokios psichologinės įtakos žaidimui. Kažkaip suklyzdavom paprastose situacijose, bet mes žiūrim į priekį, aš džiaugiuosi, kad galėjau leisti visus 12 žaidėjų žaisti. Kiek daugiau mažiau žaidė, kažko patenkintas, kažko ne. Laimėjo vyrai ir gerai. Treneri, ką tik oficialiai pasibaigė bolų cirkas, jie pareiškė, kad galutinai išvažiuoja. Kaip jūs manote, čia buvo daugiau žalos ir naudos klubui dabar jau žiūrint? Krepšiniui naudos nebuvo, klubui gal buvo, čia ne mano reikalas. Bet aš sakiau, aš atsimenu, kai tik atvažiavo ir čia buvo tokių irgi dažnų interviu ir manęs vieną kartą paklausė, ar jūs negalvojot, kad pas jūs galėjo atvažiuoti, ten dar kažkas, ką būtų. Sakau, mes žaidžiam krepšinį ir galvojam apie krepšinį, o ne kažkokios tai reklaminius triukus arba kitus dalykus. Taip kad kiekvieno čia savas pasirinkimas. Jau. Ką, komentarai? Nu ką, manau, nepasakyčiau, kad blogai žaidėm labai. Bet šiandien trūko kelių žaidėjų energijos tokios, kad pakeistų tuos žaidėjus, kurie, kaip pasakyt, kad tie vat pradžioj, kur pradėjo, ne, lyg tai gerai viskas buvo, paskui tie mūsų keitimai prasidėjo tokie, kaip, ne, lygiai verčiai. Bet manau, didžiausia problema buvo kamuoliai. 51-38, kur ketvirtam kilnymės, man atrodo, pralaušėm gal 6 net kamuolius, ar 7, aš ten nežinau. Gerai, bet... Nu ir aišku, 20. Atrodo, kaip sakant, tas antras kėlinys, pavyzdžiui, ne? Žaidžiam tai antrą kėlinuką, turim mes realiai iš po tos krepčios, kur iš eilutės sumetę, galėjom 10-12 taškų turėti pliusų. Ir visai kitaip komanda kvėpuoja, supranta, turit. O kai neįmėti dar ir sakau, nu, kaip atrodo, viskas susideda į tą vietą. Kas ketvirtam kėlinį? Nu, matau, ta, kaip sakant, ta aikštė kažkokia. Nu, mes sustojom, aš sakau. Nesirado, sakai, mes, aš du kartus sakiau vieną tokį derinį daryti. Įsivaizduojat, nu, atrodo, nu, aš nežinau, aš vyrai, kaip tyčia. Nubėga ir iš karto, jeigu mes vienas žmogus kažkur nubėga, mes liekam paniką. Reiškia, tada turi žaidėjas žaist du prieš du kažką daryt. Matyt, ir bandžiau ir Lukašovą, nu ką, 6-0, 6-0 metim. Viskas to pasakyta. Ar psichologija šiandien reikia kalbėti? Ne, aš manau, nu, ne, nu, suprantat, yra žmogus, kuris gali pataikyti. Žaidžia, atsiveda gali laisvas mes, dar deda link žmogaus žingsnį, kad jam būtų sunkiau mes. Nu, sakau, kažkokį tokį, aš suprasčiau, kai treneris neleidžia mes, kai Lietuvos rytė jis, pavyzdžiui, žaisdavo ten, gaudavo velnių, kad už tuos metimus, čia leidžiu mest viską. Ir buvo rungtynių, kad pataiko viską. Dabar atrodo, nu, paskui ant galo, ten jau bandėjau, kaip, nežinau, aš jums pasakysiu, trūko kai kurių žmonių, tikrai kiti darė klaidų, bet nieko negali pasakyti. Pavyzdžiui, tas pats startinis V5, kuris išėjo, buvo klaidų, visko, nepataikė, nu, bet aš jiems neturiu pretenzijų. Nesisekė ten vienam, nepataikė kitas, ten vėl įslydo. Nu, bet tie žmonės, kurie išėjo ant keitimo, aš tikrai, tai nebuvo tie žmonės, kai visose trijose rungtynėse, kur mūsų buvo laimėtos, vis kažkas nu, va, tokį lyderiuką vis gaudavo. O tenoj Brodusas, ten vėl kažkas. Nebuvo to žmogaus. Mes pradėjom sukt. Sakiau, kad iš pokrepšio, ne, mes ten Birutis karaliauja, blemba atsistojęs. Sakiau, išmėtinėkit, nu mes atrodo, jau, žiūrėkit, pirmą kėlinį, mes paskaičiavom, aš manau, man sakė, mes prametėm realiai laisvus iš pokrepšio 6 metimus, kur reikėjo va taip. O nešneku jau, jeigu priskaičiuot, kur Eigirdas tos 3 ten tinklinį žaidė, tai mes pirmą pusę realiai, kokia apie 10 metimų tokių, kur 90% turėjo būti taškai. Tai yra labai daug. Ką
kas tai iš Aiskino? Nežinau. Na, suprantat, nu, aš... Nieko, aš nenoriu šnekėti, nes paskui prišnekėsiu nesąmančiu. Nu, kur tas pats huliganas, kaip sakėt. Ne, nu, mes, klausykit, aišku, šiandien tą pergalę mums būtų labai padėjęs. Bet aš galvoju, mes vis tiek galim ir Klaipėdą tą, aš manau, namie stengtis aplošti, manau, ir su Pasvaliu mes išvykų ir galim, mes tikrai galim žaisti. Bet aš nežinau, šiandien, pavyzdžiui, toks dalykas, mes komanda, kur visi pataiko, ir šiandien mes sustovom prie zono. Tik mes turėjom pabėgti dar daugiau. Paskui vienas momentas buvo, pasakiau, kaip žaisnėm, nu... Tai va, nu tai va, kas... Nu suprantat, čia realiai taip kaip ir mažiau daugiau paaiškinama, nes kai jie turi birutį tokį, ten labai sunku. Ten, nu, labai sunku, jis kaip bebūtų, aš už... Bet iš kitos pusės mes šiandien savo arkliuko nedarėm tokio. Kiek reikėjo, ten kaip tas jų, tas kaip jis... Tas Zeislofas, tas kaip dengėsi, mes ten turėjom įmesti Edvinui centruoti. Mes visą laiką, kiek žaisdami, kiek mes išprovokuojam baudų, šiandien vienas buvo ten, ar du metimai, kur subaudavo. Bet tai viena mes baudą turėjom. Nu, realiai galiu pasakyti, gal jie pavargo. Suprantat, gal tuos biškį iš Žukauską žiūriu, čia Sinica žaidė, Pristolis po 30 minučių, aš manau, gal jau galva biški neveikia, bet iš kitos pusės į žaidėją, vienas 24, tai nuo jų viskas prasideda, nuo visą galvą. Na, tai ateina, mes tų derinių turime, šiandien, nežinau, neišnaudojom ten, ir naują buvom pasidarę. Ir... Ai, žinot, nu, žmogus kiek nežaidęs, ir taškas į tašką, paskui, žinot, paėmė, išleidė, ir paskui pas pyksti ant save, ir... Ar žmogus taip apsiraminęs biškis? Kas, nu, o ką jūs galvojate? Ne, tai mums nežaidėjimės, tai palengvėjimas yra palengvėjimas, bet aš manau, tai čia yra, aš manau, ne, nu, ne vienoj komandoj gyvenime, taip negali būti, kaip būtų traumos ar ką žaidėjai turi, da jie kartą įrodė, kad čia atvažiavo daugiau dėl šau negu dėl krepšinio. Man tik, sakau, toks dalykas yra vienas, kad labai gaila, kad jie nesuprato, ką mes jiem davė. O tai yra, man, tikrai, nu, būtent žaidimo, kiek mūsų treniruočių procesas nukentėjo viskas, aišku, jie mums irgi davė, užtat mes taip ir viską, bet, nu, bet mes suprantam, kad jie mums tikrai davė, padėjo čia visus tos dalykus, tai, o jie, aš manau, to dalykų nesupranta, kad jie mums, kad mes jiems irgi daug davė. Ai, tegu jis pyksta, kai jis nori. Ne, nu suprantat, yra taip, jeigu pasikalbi, tai kitą dieną ten vėl pykčiai, nu tai geriau nesikalbėti. Geriau nesikalbėti, geriau, kaip sakant, nieko mes ten labai nesusipykę, bet to kontakto tokio nėra, žaidžiam, jis į saulę leidžia laiką, aš sau reikaunu. Individualus sprendimas, ar abi pusės sutarė, kad jie... Individualus. Taigi, jie kas sugalvoja tada. Jeigu būtų jūsų paklausimas, būtumėt norėjęs, kad jie lygtų dar sezono pabaigos? Nu, būtų norėjęs, nenorėjęs, bet esmė, kad taip negalima elgtis. Nu, įsivaizduokit, nu kaip vat, vaikai nori žaisti krepšinį, eiti į profesionalų krepšinį. Ar čia pavyzdys, kaip reikia elgtis? Aš suprantu, kad myli šeimą ir aš myliu ir savo vaiką, viską, bet buvo kiek momentų, kiek aš leisdavau jo dželo žaisto, mano vaikas sėdėdavo ir jis gerai žaisdavo, nors būdavo tikrai visko. Bet aš netgi aukodavau savo ir darydavau, kad jiem geriau. O jie to gaila, kad nesuprato. Jie nesuprato, kad 16 metų vaikas vis dėlto nei vienoj pasaulio lygoj, kaip bebūtų ypač tokioj kaip Alkailo, nu pilnavertį žaidimą negali žaisti. O tas yra baisiausia. Čia klausykit. Čia, jeigu paimtut, atsiversit viską, čia tų pasisakymų garsių buvo labai daug. Tikrai nesivėliau į tuos komentarus, bet aš taip numaniau, taip ir yra. Kad taip panašiai, kaip turėjo būti. Yra da, visokių dalykų, nu,
čia paliekam, kaip sakant, jų sąžinį šitus visus dalykus. Kaip galvojate, jie rūpė? Kaip? Jie rūpė. Kas rūpė? Mes? Nu, tikrai nerūpė. Žinot, kartai. Jums, ar jūs sėksite į karjerą? Kaip? Ar sėksite į karjerą, kesim sėdėjimą? Kažinau, nu tai dabar vis tiek žmonės pažįsti. Žmonės pažįsti, vis tiek įdomu, kaip jiems sekasi. Ar tu ten turėjai kažką, draugas ar nedraugas, bet vis tiek, nu, tu pasižiūri. Aš žinokit, aš tikrai piktumo jokio nelaikau. Man tik tai keista, žinau, kai pradžioj būna, apsikabina, sako brolis, o paskui nešneka. Nu, ne, aš manau, nereikia tu tada tu daryti tokių pareiškimų, nu, paprasčiausia. Vaikai, ta distancija viskas. Realiai aš ir psichologiškai visai, nežinau. Visapusiškai. Realiai, žinokit, jeigu atvirai, tai dabar aš atsigavęs, aš buvau pavargęs kokie prieš 3 savaitės, nes tos pergalės mane biškiai apgaivino. Galima sakyti, ne biškiai. Netruputį tikrai apgaivino. O šitą, tai prieš 3 savaitės, jis patikėkis, kaip buvo sunku ir nenori, ir jų nesinori įžeist, atrodo, žmonės padėjo. Ir čia sunku tikrai. Aš manau, kurie sekė, tai jie supranta mane žmonės. Ai, nu čia negalima klausykit tos dalykus, aš manau, čia, aišku, žinau, kad dabar tai pasakyti, laimėjėtas, rungtynės, sakyt, taip, anai, trečias, ketvirtas kažkaip į galvą ateina, bet aš manau, čia ne pagrindiniai dalykai. Aš manau, pagrindinis yra dalykas, kas vis dėlto mes nutarėjom žaisti tik tai su Dželu. Aš tada po tų rungtynių pasakiau, daug galvau Facebook'e, o Jėzų, tiek, tu sakė, neduok dėlė, treneriai, jūs ką pasakėt, nedarysit. Tai, bet mes žaidėjom ir tos trys pergalės, aš galvoju, to pasiekoju. Ačiū. Ką tu norėjai paklausti? Tai, sutinkamų nusiteikimų galėtų padėti jie, komandą jie? Aš sakiau, Dželo kažkada gali, Dželo gali kažkiek padėti. Ką? Jam 19. Da, aš sakiau, bet aš dar kartą pasakysiu. Dželo gali, vat, jis tikrai gavo prienuose nemažai supratimų krepšinio, aš tikrai galvoju. Bet esmė, jis dar būtų kokie 20% daugiau gavęs, jeigu nebūtų šalia kiekvieną treniruotę, kiekvieną svaržybas tėvuko. Todėl, kad jis kai meta iš toli ten tą, nu, tokį nesąmonę, kaip pavadinti, bėga atgal, jam bandai paaiškinti, kad nereikia, o tėvukas reikia, mesk ir kitą ataką tokį. Garsiai, nu, aš manau, tai pasitikėjimas, nu nepasakyčiau, kad pasitikėjimas, vis dėlto vis tiek, nu. Bet aš sakau, Dželo tikrai neblogas berniukas, jis tikrai buvo rungtynių, kur man ir padėjo ir viską, aš tikrai. O Melo, aš manau, jis dar jaunas. Ką jis čia gavo, tai aš manau, jis gavo tikrai daug patirties, nes naglas yra viską, bet jis turi suprast, kad biškį ir pasigint reikia kažkada. Tai va. Ačiū visiems. Kaip visą laiką treneris pusę valandą?